yra krepšininkas gyvenantis šiaip jau visą karjerą iš tolimų metimų. Dabar Šaulys perima kamuolį. Dabar jau netrūksta ir įpusėjus ketvirtajam kėliniui. Mantas Šernius priverstas prašyti minutės per traukėlės. Karšta Jonavoje. Prameta Ivanas Buva, kamuolys Stanilo rankose. Donatonas Elmaras pradeda greitesnę Šiaulių ataką. Sabeckis! Donatas Sabeckis detonuoja dinamitą varžovų baudos aikštelėj. Koks šuolis, koks skrydis. Jo atdarbėlė buvo gana ilga. Pirmajame ketvirtyje, čia Tomas Lekūnas pelno taškus, Kleičius į beveik aikštės vidurio. Pataiko už toli dabar vieno lapos kas. Koks perdavimas per visą aikštę ir Aisėje Armudas grūda kamuolį iš viršaus. Turbūt patikės arena taip pat tikėjosi, kad kova vyks gerokai karštesnė. Marisa Santūras. Kyla į orą galingas senegaliečio šuolis.